kelionės ir tyrinėjimai visada mus paskatina, ugdo ryžtą ir formuoja pozityvų požiūrį į daugelį dalykų. Kelionės ir savęs nuolatinis atradimas yra naudingas sielai. Tad ir vėl keliaujame pažinti mūsų šalį Lietuvą. Atvykstame į Klaipėdą. Na ir nuo čia pradėsime paskutinį kelionės aplink Lietuvą, būtent kelionės pasienių etapą. Na ir važiuosime nuo Klaipėdos iki Šventosios. Žinoma, užsuksime ir į Palangą. Klaipėda yra trečiasis pagal gyventojų skaičių ir plotą Lietuvos miestas, įsikūręs vakarų Lietuvoje, pajūrio žemumoje ties Kuršių marių ir Baltijos jūros santakos vieta. Miestas taip pat yra Klaipėdos apskrities administracinis centras. Pažintį su Klaipėda pradėsime nuo geležinkelio stoties, tai tarsi vartai į miestą. Kaip tik kairėje pusėje matome vieną iš Klaipėdos universiteto fakultetų, tai yra socialinių ir humanitarinių mokslų fakultetas, kuris yra vienas didžiausių Klaipėdos universitete, atviras visuomeniai, mokslų, studijų ir žinių centras. Einame link geležinkelio stoties, tai yra geležinkelio stotis vakarų Lietuvoje, būtent Klaipėdos centre, į šiaurę nuo senamiesčio. Tai yra geležinkelio mazgas, labiausiai į vakarus nutolusi Lietuvos traukinių stotis. Traukinių linija, žinoma, yra labai svarbi jūreivystės kompanijoms, ir Klaipėdos traukinių vagonais yra gabenama daug pramonės ir tranzitinių krovinių į kitus Lietuvos miestus bei kitas valstybes. Klaipėdos geležinkelio stoties pastatų kompleksą sudaro du sujungti statiniai, būtent senasis stoties pastatas, klasicistinio stiliaus 2 aukšto su šlaičių stogu pastatas, kuris pastatytas 1881 metais, ir naujasis pastatas, raudonų plytų traukinių stoties pastatas, pastatytas 1983 metais. Na, taip pat, žinoma, apžiūrime ir senąjį traukinį, garvežį, lokomotyvą, tai yra paminklas Klaipėdos geležinkelio stotyje. Žinoma, užsukame ir į autobusų stotį, būtent čia veikia pagrindinė bendrovė, akcinė bendrovė Klaipėdos paslaugos, tai yra didžiausia vakarų Lietuvoje keleivinio transporto bendrovė. Na ir naujais ekologiškais elektriniais ir dujiniais autobusais veža keleivius įvairiais maršrutais Klaipėdos mieste ir regione. Einame link Klaipėdos skulptūrų parko, tai buvusios senosios miesto kapinės, panaikintos tuometinės sovietinės valdžios. Jų vietoje po atviru dangumi įkurtas didelis modernių skulptūrų parkas. Taip, rugsėjo 21 rytas ir esame Klaipėdoje, tikrai šauniame parke. Aplink yra daug skulptūrų, skulptūrų parkas po atviru dangumi, netoli Klaipėdos geležinkelio stoties, kaip tik kita pusė už mūsų, ir taip pat autobusų stoties, praktiškai yra miesto centras. Na ir apžiūrėsime įdomesnius, svarbesnius miesto objektus, vietovės aplankysime. Ir tai yra paskutinis maršrutas mūsų kelionėje aplink Lietuvą. Be abejo, iš Klaipėdos vyksime link Palangos, na ir nuo Palangos iki Šventosios. Būtent Šventojoje baigsime ilgą, įdomią, sudėtingą kelionę aplink Lietuvą. Na ir tikimės, kad kaip visada ir šita kelionė bus įdomi, prasminga, įdomi, naudinga.
Einame pasivaikščioti po parką. Taip pat reikia pasakyti, kad čia yra net 116 skulptūrų. Ir istorinės, žinoma, ir kultūrinės reikšmės parkas priklauso Klaipėdos miesto savivaldybei. Važiuojame toliau link miesto centro ir bandysime, žinoma, jį apžiūrėti. Miestas senamiestis, žinoma, yra seniausia istorinė Klaipėdos miesto dalis, Danės upės žiečių. Senamiesčiui būdingas taisyklingas gatvių tinklas, senoji fachverkinės konstrukcijos architektūra, būdinga Vokietijos miestams ir, žinoma, išlikę 17-18 amžiaus Klaipėdos tvirtovės gynybinių įtvirtinimų fragmentai. Klaipėdos senamiestis yra geometriškai gana taisyklingai išdėstytas, beveik visos gatvės susikerta stačiuoju kampu. XV amžiaus antrojoje pusėje gyventojai ėmė kurtis dešiniajame senosios Dangės upės krante, buvusiame pusiasalyje, dabartinėme senamiestyje. 16 amžiaus pradžioje, prasidėjus Klaipėdos pilies rekonstrukcijai, į pusiasalį susikėlė visi miestiečiai. O po 1540 metais vykusio gaisro susiformavo dabartinis gatvių tinklas. Einame toliau link perkėlos, būtent Danės upės krantine. Danė, arba kitaip vadinama Dangė, yra upė vakarų Lietuvoje, Klaipėdos rajono ir Kretingos rajono savivaldybių teritorijoje. Upės ilgis 67 km. Upė prasideda 6 km į pietvakarius nuo Salantų, teka pajūrio žemuma į pietvakarius, pro Kretingą, ir įteka į Kuršių marias, būtent Klaipėdoje. Kol einame krantine, keletas žodžių apie miesto istoriją. 1255 metais senosios Kuršių gyvenvietės vietoje pastatyta Livonijos ordino pilis, prie kurios ir įsikūrė miestas. Vėliau miestas priklausė Vokiečių ordinui, Rusijos kunigaikštystei, Rusijos karalystei ir Vokietijai. Po pirmojo pasaulinio karo pagal Versalio taikos sutartį Klaipėda ir Klaipėdos kraštas buvo atskirtas nuo Vokietijos ir po 1923 metų Klaipėdos sukilimo teritorija prijungta prie Lietuvos. 1939 metais po vokiečių paskelbto ultimatumo Klaipėda vėl okupuota Vokietijos. Ir žinoma, 1945 metais miestas su Klaipėdos kraštu okupuotas dar kartą jau Sovietų Sąjungos ir prijungtas prie okupuotos Lietuvos TSR. Akivaizdu, kad miesto istorija tikrai itin sudėtinga. Taip pat čia yra senoji perkėla, arba vadinama pirmoji perkėla, būtent Klaipėdos senamiestyje šiaurinėme rage. Prie naujai pastatyto pirso šiaurės rage gali švartuotis net 2 keltai vienu metu. Ties senąją perkėlą Smiltynėje kitoje pusėje yra nutiestas Neringos dviračių takas, vedantis į Nidą.
Žinoma, čia taip pat yra ir jūrų uostas, būtent Klaipėdos valstybinis jūrų uostas, neužšąlantis universalus giliavandenis jūrų uostas, kuris yra Klaipėdos sąsiauryje. Per metus čia plaukia apie 7000 laivų iš maždaug 50 šalių. Reguliariai kursuojančiais keleiviniais keltais galima nuvykti į Kylį, Karlshamną ir kitus miestus. Uostas gali krauti įvairios rūšies krovinius, pavyzdžiui, trąšas, naftą, metalą, medieną, durpes, konteinerius, kartoną ir daugelį kitų. Uosto teritorija gana didelė, užima 558 hektarus, akvatorijos plotas 885 hektarai. Įplaukos kanalo gylis 15 metrų, ir visos krantinės sudaro beveik 25 kilometrus. Įdomu ir tai, kad uoste esančių geležinkelio linijų bendras ilgis net 102 kilometrai. Einame toliau link aikštės, būtent teatro aikštė, tai yra centrinė Klaipėdos senamiesčio aikštė. Joje vyksta kasmetiniai Pilies džiazo festivalio, jūros šventės renginiai, įvairios mugės, ir žinoma kiti įvairūs renginiai. Aikštėje yra miesto simboliu laikoma Anikės skulptūra Fontanas, paminklas Klaipėdos krašto poetui Simonui Dachui, sukūrusiam virtusią dainą poemą Taravos Anikė. Taip pat aikštėje yra dramos teatras, ir kiti įdomios architektūros pastatai. Įdomus faktas, kad 1939 m. kovo 23 d. iš dramos teatro balkono Klaipėdos krašto prijungimo prie Vokietijos proga kalbą pasakė Adolfas Hitleris. Klaipėdos senamiestyje, kaip jau minėjome, yra senoji arba pirmoji perkėla. Taip pat yra išlikęs senosios Lindenau laivų statyklos Elingas, dramos teatras, teatro aikštė, parodų rūmai, Mažosios Lietuvos istorijos muziejus, evangelikų liuteronų maldos namai, kultūros centras, kalvystės muziejus bei turgaus aikštė. O senosios Piliavietės teritorijoje yra įsikūręs pilies muziejus ir Klaipėdos pilies uostas. Prieiname ir pereiname istorinių tiltų, būtent Biržos tiltas, plieninis barstomasis tiltas per Danės upę Klaipėdoje, tarp Herkaus manto ir tiltų gatvių. Pakeliamas 50 laipsnių kampu iš abiejų pusių. Įtrauktas į Lietuvos Respublikos nekilnojamųjų kultūros vertybių registrą. Perėjus per tiltą, kaip tik priekyje matome paminklą Arką. Paminklas pastatytas Klaipėdoje 2003 metais, minint Tilžės akto 85-asias ir Klaipėdos krašto susijungimo su Lietuva 80-asias metines. Paminklas sveria 150 tonų ir siekia 8,5 metrų aukštį. Einame apžiūrėti laivo, būtent Meridianas, medinis būrinis laivas Klaipėdoje. Iš tiesų tai yra miesto simbolis, ir viena iš turistų lankomiausių vietų uostamiestyje. Laivas prišvartuotas miesto centre, kairiajame Danės upės krante. Po 2012-2014 metais atlikto kapitalinio remonto laivas yra atviras lankymui.
Apatinėme denyje yra įrengtas 60 vietų jūrinės tematikos restoranas. Laive vyksta Lietuvos jūrų muziejaus organizuojami edukaciniai užsiėmimai vaikams, atidarytos vidaus ir lauko ekspozicijos, kuriuose eksponuojami laivo įrangos prietaisai, medinės konstrukcijų dalys, balasto akmenys, autentiškas burlaivio sraigtas ir kiti daiktai. Šiek tiek apžiūrėję senamiestį, važiuojame toliau link universitetinio miestelio. Važiuojame viena svarbiausių miesto gatvių, būtent pagrindinė Klaipėdos miesto gatvė, vadinasi Herkaus Manto vardu, tačiau net istorikai negali aiškiai atsakyti, kada ir kodėl taip yra. Visiškai nenuostabu, kad ir dalis klaipėdiečių net nežino, jog vieno uostamiesčio pastato nišoje stovintis karvedžio monumentas simbolizuoja didįjį prūsų vadą. Amžiaus antroje pusėje ši gatvė vadinosi Ilgąja, o 1884 metais ji buvo pervadinta vokišku Libauerstraße pavadinimu. Yra žinoma, jog 1935 metais vokiečiai šią gatvę vadino Libauer, o lietuviai Liepojos. Karo metu vokiečiai jai suteikė Reichstago prezidento Hermano Geringo vardą. Iš karto po karo galėjo būti grąžintas Liepojos gatvės pavadinimas, vėliau buvo pakeistas. 1945 metais gatvė vadinosi Montės vardu. Kaip žinia, Montės vardas yra vokiškas. 1980 metais gatvė buvo pervadinta iš Montės į Herkaus Manto gatvę. Apsilankome universiteto miestelyje, būtent Klaipėdos universitetas mieste nuo 1991 metų veikianti valstybinė aukštoji mokykla, viešoji įstaiga. Tai yra vienintelis klasikinis universitetas vakarų Lietuvoje. Universitetas siūlo 3 pakopų, būtent bakalauro, magistrantūros ir doktorantūros studijas. Plėtoja įvairių sričių mokslinį pažinimą, vykdo mokslinius tyrimus ir eksperimentinę plėtrą, ir žinoma rengia mokslininkus. Nuo pat universiteto kūrimo jo mokslinės veiklos kryptis buvo daugiausia susijusios su vakarų Lietuvos bei pajūrio regiono ūkio, kultūros ir meno aktualijomis. O šiuo metu universitetas orientuojasi į mokslinės veiklos galimybės atsiveriančias platesnėme Baltijos regiono kontekste. Po įvairių pertvarkymų šiuo metu universitetą sudaro 3 fakultetai, būtent jūros technologijų ir gamtos mokslų fakultetas, socialinių ir humanitarinių mokslų fakultetas bei sveikatos mokslų fakultetas. Žinoma, yra ir kiti akademiniai ir neakademiniai struktūriniai padaliniai. Senasis Klaipėdos pavadinimas Memel yra vandenvardinis vietovardis. Yra manoma, kad vietinis baltų gentis, skalviai ir galbūt kuršiai šitaip vadino Nemuno tėkmę žemupyje, o vokiečių ordinas šį pavadinimą tik perėmė. Memelburgas minimas nuo 1252 metų rugpjūčio 1 dienos, kai Kuršo vyskupas Heinrichas raštu patvirtino, kad miestas bus įkurtas toje vietoje, kur stovi ir šiandien. Miestą, kaip ir Nemuno upė, vokiečiai pavadino Memeliu. Kada atsirado pavadinimas Klaipėda, nėra visiškai aišku. Šaltiniuose toks pavadinimas minimas nuo 15 amžiaus pradžios. Taip pat reikia pasakyti, kad Klaipėda įsikūrusi pajūrio žemumoje ir Kuršių nerijos šiaurinėje dalyje. Mieste į Klaipėdos sąsiaurių įteka Danės upė, ir miestui taip pat priklauso Kiaulės nugaros sala Kuršių mariose. Miesto plotas yra 110 kvadratinių kilometrų. Žinoma, lankantis mieste pravartu užsukti ir vieną didžiausių prekybos centrų, būtent Akropolį.
Klaipėda be abejo yra modernus, industrinis miestas, taip pat be abejo universitetinis miestas, dar daugiau tai yra uostamiestis. Viso jo apžiūrėti per gana trumpą laiką neįmanoma. O mes važiuojame toliau, tęsime suplanuotą maršrutą. Užsukome į etnografinį kaimą, tai Karklė, anksčiau vadinta Karklininkai. Tai etnografinis kaimas Klaipėdos rajono savivaldybėje, Pajūrio regioniniame parke, 5 km į šiaurę nuo Girulių prie Baltijos jūros. Kaimo pietvakariuose yra unikali molinga jūros pakrantės atodanga, būtent garsusis Olando kepurės skardis, net 24 metrai virš jūros lygio. Einame apžiūrėti Olando kepurės, tai kaip minėjome 24 metrų aukščio skardis arba klifas, Lietuvai priklausančioje Baltijos jūros pakrantėje, 2 km į šiaurę nuo Girulių prie Karklės. Prieš 12-15 tūkstančių metų suformavo Baltijos ledynas. Tai parabolinė kopa supustyta ant moreninio gūbrio. Ši vieta yra intensyviai ardoma jūros. Palaipsniui iš morenos pagrindo išplaunami didesni arba mažesni rieduliai. Todėl taip vadinamame pliaže susikaupė riedulių sąnašynas. Ardant skardžio pagrindą nuo Olando kepurės viršuje dėl sunkio jėgos formuojasi nuošliaužos. Olando kepurė nuo seno buvo orientyras jūreiviams ir žvejams, todėl XIX amžiaus pradžioje buvo pastatyti navigaciniai ženklai ir nuo tada žymima žemėlapiuose. Čia atsiveria nuostabus jūros vaizdas su stačiais krantais ir akmenuotais paplūdimiais. Nuo skardžio patogu stebėti virš jūros skrendančius paukščius. Ši vieta be to laikoma aukščiausia Lietuvos pajūrio vieta, ir nuolat į Baltijos jūrą su šaknimis virstantis medžiai, žemyn slenkantys žemių lopai yra nuolatinis procesas ir būtent jis yra laikomas viena iš vertingųjų Olando kepurės gamtos paminklo savybių. Važiuojame toliau ir netrukus pasiekiame Palangą. Palanga miestas Žemaitijoje prie Baltijos jūros, 25 km į šiaurę nuo Klaipėdos. Tai dar vienas puikus Lietuvos pajūrio miestas, būtent vakarų Lietuvos kurortinis miestas. Įvažiuojame į Palangą. Administraciškai tai yra Palangos miesto savivaldybė, kuri apima Palangos, Šventosios ir Būtingės gyvenvietės. Miesto pavadinimas tikriausiai kuršiškos kilmės, taip manė kalbininkas Kazimieras Būga. Vietovardis taip pat siejamas su upėvardžiais Palanga, Palangis, Alanga, Langa. Yra kitų versijų, kad Palangos miesto pavadinimas galėjo būti kilęs nuo upės pavadinimo, galbūt anksčiau Palanga ar Langa vadinta Ražė arba išnykęs jos intakas. Pro miestą vakarų link teka Ražės upelis, per kurį pastatyta net 10 tiltų ir tiltukų. Vakarinį miesto pakraštį skalauja Baltijos jūra, čia yra daug paplūdimių. Miesto šiaurėje, Šventosios gyvenvietėje, į Baltiją įteka Šventosios upė. Pietinėme pakraštyje yra Nemirsetos gyvenvietė, etnografinės Jonaičių kapinės. Piečiau Nemirsetos prasideda Pajūrio regioninis parkas. Tradiciškai užsukame į bažnyčią, tai Palangos Švenčiausios Mergelės Marijos Ėmimo į dangų bažnyčia. Bažnyčia tikrai įspūdinga, neogutikinė, kryžminio plano ir vienabokštė. Šventoriaus tvara yra akmenų ir plytų mūro.
Einame link jūros, būtent tai Jono Basanavičiaus gatvė ir tai yra centrinė miesto gatvė. Anksčiau ji buvo vadinama Tiškevičiaus gatve ar bulvaru. 1924 m. vasarą Palangą aplankė Jonas Basanavičius. Pagerbdami tautos patriarchą, palangiškiai Tiškevičiaus bulvarą pavadino Jono Basanavičiaus vardu. Kiekvienas poilsiautojas ar turistas nekartą praeina šią gatvę, nes čia daug kavinių, įvairių pramogų, kad tai pagrindinė gatvė vedanti link jūros tilto. Einame link apžvalgos rato, tai tikrai didingiausias Palangos miesto simbolis, iš kurio 45 metrų aukštyje galima pamatyti miesto panoramą. Palangos apžvalgos ratas yra lyg tobulas vėrinys, kuriame 27 gondolos prilyginamos Baltijos jūroje rastiems gintaro kristalams, o kelionėje ratu žavinga akimirka tarsi sustoja. Palangos apžvalgos ratas yra didžiausias ir moderniausias apžvalgos ratas Lietuvoje ir Baltijos šalyse. 2021 metais pastatyta apžvalgos rato aukštis daugiau kaip 40 metrų. Apžvalgos rato kūrėja bendrovė Mondial, kuri jau daugiau nei 40 mečius Niderlanduose gamina apžvalgos ratus ir kitus sudėtingus atrakcionų įrenginius. Palangos apžvalgos rato apsilankymo kaina vienam asmeniui 10 eurų. Per maždaug 10 minučių apsukami 3 ratai. Pučiant stipriam vėjui daugiau negu 20 metrų per sekundę, dėl saugumo ratas nedirba. Apžvalgos rato kabinos pritaikytos taip pat ir žmonėms su neįgaliojo vežimėliais. Apžvalgos ratas veikia nuo 10 val. Ryto iki 22 val. Atsižvelgiant į oro sąlygas. 27 gondolose telpa 160 žmonių, po 6 kiekvienoje. Reikia pasakyti, kad žiemos metu kabinos šildomos, vasarą kondicionuojamos. Jose įdiegta garso sistema, o ratas gali šviesti skirtingomis spalvomis. Tauragės, Klaipėdos, Kėdainių rajono akademijos miestelio. Tikiuosi visi buvo paminėti ir šiemet mus taip pat aplankė svečiai iš Latvijos. Savas miesto kolektyvas Lutės Line Dancers. Linijinių šokių festivalį kasmet organizuoja Lietuvos linijinių šokių federacija ir Neringos Kirklienės šokių mokykla. Taigi pradėsime pirmąjį šokių startą ir linkime visiems smagių šokių geros nuotaikos. Pirmiausia, šoksime 6 šokius. Some Kind of Wonderful, Bachata Elandes, Shake It Vegas, Can't Stop the Feeling Cha-Cha, Country Line ir Strawberry Heart. Pradėkime geros nuotaikos, azarto, šokame! Miestui yra būdingas jūrinis klimatas, vėjuota ir gana daug kritulių. Gamtiniu požiūriu įdomiausias pajūrio ruožas maždaug 200 metrų pločio. Jis apima paplūdimių, smėlio kopų ir pajūrio pušyno juostas. Dvi žymiausias Palangos kopas, būtent Birutės kalnas ir Naglio kalnas. Palangos miestas tęsiasi maždaug 24 km išilgai Baltijos jūros. Pačioje šiaurėje yra Būtingė, kaip jau minėjome, pietuose Nemirseta, o centre senoji Palanga.
apžiūrime dar vieną bažnyčią, tai yra Palangos evangelikų liuteronų bažnyčia veikianti Palangoje. Na, ši bažnyčia pastatyta 2012 metais. Bažnyčios aukštis 25 metrai, kartu su bažnyčia pastatyti ir svečių namai, kuriuose įrengta 13 numerių parapijos svečiams ir renginių dalyviams, taip pat erdvi konferencijų parapijos renginių salė. Važiuojame toliau link parko ir jį apžiūrėsime. Tai Palangos miesto botanikos parkas, vienas iš gražiausių, turtingiausių, geriausiai tvarkomų parkų Lietuvoje. Įkurtas jis Šventojo Birutės miško teritorijoje ir ilgą laiką vietinių gyventojų Birutės parku buvo vadinamas. Parkui priklausantis pliažai ir parkai, jūros pakrantė driekiasi 1,5 kilometro, įvairios dangos takai ir keliai tęsiasi apie 18 kilometrų. Palangos botanikos parko teritorijoje yra 8 įvairios paskirties pastatai, 7 skulptūros, daug mažosios architektūros formų, įrengta laistymo sistema, veikia dekoratyvinis apšvietimas. Žinoma, pats svarbiausias parko pastatas yra buvę dvaro rūmai, tai grafo Felikso Tiškevičiaus dvare, Lietuvos dailės muziejui priklausantis Gintaro muziejus šiuo metu yra, kuris įkurtas 1963 metais. Gintaro muziejus, žinoma, yra vienas lankomiausių šalyje, viena gausiausių pasaulyje gintaro inkliuzų ir unikumų kolekciją turinčią muziejuje iš viso yra virš 30 000 įvairių eksponatų. Muziejus, žinoma, renka, saugo, eksponuoja ir populiarina gintarą ir jo dirbinius. Muziejuje taip pat rengiamos individualios ir grupinės gintaro meistrų parodos, konferencijos apie gintarą. Muziejus taip pat rengia Lietuvos gintaro kilnojamąsias parodas užsienyje. Dar trumpai apie parką. Parkas, kaip minėjome, įkurtas grafo Felikso Tiškevičiaus rūpesčiu 1895–98 metais Šventojo Birutės miško teritorijoje. Simbolinė parko įkūrimo data laikomi 1897 metai. Parko plano projekto autorius garsus prancūzas architektas Eduardas François André. Manoma, kad pirmieji gyventojai dabartinės Palangos teritorijoje apsigyveno 3-ame tūkstantmetyje prieš Kristų. 10-ame amžiuje Palangoje įsisteigė ir suklestėjo prekybinis skandinavų centras, kuris dalyvavo ir skandinavų prekyboje su rytų šalimis. Jos kapinynuose rasta arabiškų monetų, svarstyklių ir svarelių būdingų pirklių kapams. Palangą kelis kartus buvo užėmę Livonijos ir Kryžiuočių ordinai. Palangos ruožas buvo svarbus strategiškai, siekiant sausuma sujungti ordino Prūsijos ir Livonijos dalis. Tam siekiui buvo nelemta išsipildyti. Po Žalgirio mūšio ordinas buvo išstumtas iš Žemaitijos, o 1435 metais, gruodžio 31 dieną, Brastos taika, Palangą galutinai priskyrė Lietuvos didžiajai kunigaikštystei. Užsukame apžiūrėti ir cerkvės, tai yra Palangos Iveros Dievo motinos ikonos cerkvė, tai yra stačiatikių cerkvė Palangos mieste, būtent kelio į Liepoją pradžioje. Cerkvė priklauso Palangos Iveros Dievo motinos ikonos parapijai. Na ir rusų ortodoksų parapija buvo įkurta Palangoje 1995 metais. Na, kol nebuvo bažnyčios, parapija pirmiausia buvo
rusiškosios mokyklos patalpose. 1999 metais Palangos miesto savivaldybė išskyrė žemės plotą būtent bažnyčios statybai. Na ir bažnyčios kompleksas buvo suprojektuotas architekto Borunov, na ir pastatas buvo baigtas 2001 metais. Pabuvoję Palangoje, važiuojame toliau iki galutinio maršruto taško. Būtent Liepojos plentu iki Šventosios. Nuo Palangos iki Liepojos miesto Latvijoje yra maždaug 80 km. Iki Šventosios apie 15 km. Taip pat reikia pasakyti, kad netoli Palangos yra oro uostas, būtent Palangos oro uostas, tarptautinis oro uostas Kunigiškėse, vakarų Lietuva, prie kelio Klaipėda-Liepoja. Na, taip tik ir matome oro uostą kairėje, 7 km nuo Palangos centro, 32 km nuo Klaipėdos, 17 km nuo Kretingos. Iš Palangos ir Klaipėdos į oro uostą veža autobusai. Oro uostas pritaikytas mažiems ir vidutiniams lėktuvams. Važiuojame į Šventąją, Šventoji kurortinė gyvenvietė Baltijos pajūryje, Palangos miesto savivaldybės šiaurėje, 12 km nuo Palangos centro. Gyvenvietė yra išsidėsčiusi Šventosios upės kairiajame krante, per ją nutiesti net 3 tiltai, jai įtekant į Baltijos jūrą. Šiaurinėme Šventosios pakraštyje, būtent Būtingės gyvenvietėje, kur baigėsi gyvenvietės ir viso Palangos miesto riba, yra Būtingės naftos terminalas. Pro čia kelias taip pat veda į Latvijos miestus Liepoją ir Rygą. Šventoji yra vandenvardinis vietovardis, kilęs nuo čia pratekančio Baltijos intako Šventosios upės. Ačiū bravo šokėjam. Na, kadangi visi ruošiatės jėgas sutelkti visas prie jūros, tai mes irgi labai nedrįstam ilgai jūsų užlaikyti. Ir dar vieną dainą visi kartu, kadangi esame vis tiek Žemaitijoje, taigi ir daina taip ir vadinasi Žemaitija. Ir dainuojame, kas nori dainuoja, kas žinoma nori šoka, o iš tikrųjų tai būtų gerai, kad padėtume dainą. Taigi daina Žemaitija. Sena žvejų gyvenvietė, įsikūrusi prie upės žiočių. Čia randami archeologiniai radiniai, kurie siekia net 3000 metų prieš Kristų. Yra spėjama, kad Šventosios žiotyse prekyvietė ir uostas buvo jau prieš 1000 metų.
1422 metų Melno taika nustatė sieną tarp Lietuvos Didžiosios kunigaikštystės ir Livonijos, kuri ėjo per Šventosios upę. Laikui bėgant žvejų gyvenvietė peraugo į uostą, kuris žinomas nuo 13 amžiaus. Šventosios uostas intensyviai veikė 16–17 amžiuje, sudarydamas rimtą konkurenciją Klaipėdos, Liepojos, Ventspilio, Rygos uostams. Per kopas vedančių medinių lentų taku einame link jūros. Kopos tai vėjo supustytos smėlio kalvos arba kalvagubriai, paprastai būna dykumose, smėlėtose pajūriuose, paežerėse, paupiuose. Pradeda formuotis aplink kokią nors kliūtį, augalą, uolą, mažą kalvelę arba drėgnesnėse vietose. Kopo forma būna įvairi, dažniausiai priklauso nuo smėlio išteklių, vėjo krypties, augalinės dangos ir žemės paviršiaus ypatybių. Na štai, pagaliau pasiekėme Šventąją ir tuo pačiu baigėme kelionę aplink Lietuvą, kurią pradėjome praėjusiais metais. Ne visai nuo pat Šventosios, tačiau antroji ar trečioji kelionė buvo nuo Šventosios ir taip skaičiuojame, kad nuo Šventosios važiavome Latvijos pasieniu, vėliau Baltarusijos pasieniu, vėliau Lenkijos pasieniu, Lietuvos ir Lenkijos pasieniu, ir pagaliau taip pat Lietuvos ir Karaliaučiaus srities pasieniu. Ir prieš paskutinė kelionė buvo nuo Šilutės iki Klaipėdos, o šiandien atvykome nuo Klaipėdos, apžiūrėjome trumpai Palangą ir atvykome į Šventąją. Kągi, praktiškai metų, ne 2 metų, tačiau pradėjome pernai, aišku, žiemos sezonų kelionės buvome sustabdę, nevažiavome, tačiau šiemet pratęsėme būtent nuo Visagino ir tai būtų būtent šių metų veikla ir atvykome į Šventąją. Iš tikrųjų labai šaunu, kad apvažiavome Lietuvą, tikrai daug pamatėme, daug sužinojome, daug patyrėme, ir be abejo įgyjame keliavimo patirties, tai čia taip pat yra akivaizdu. O kas norės ir turės laiko ir smalsumo, be abejo galės pasižiūrėti visų kelionių įrašus mūsų YouTube kanale. Matome Švenčiausios Mergelės Marijos Jūrų žvaigždės bažnyčią, tai katalikų bažnyčia, kuri yra Šventosios centre. Bažnyčios statinys ypatingai aukštas ir masyvus, jos bokšte iškilęs kryžius matomas iš toli, giedrą dieną jį galima išvysti ir nuo Palangos tilto. Bažnyčios aukštis su kryžiumi 62 metrai. Dar keletas įdomių faktų. Būtent Šventoji, vienintelis Lietuvos miestas, suplanuotas ir pastatytas tarpukariu. Per Šventąją teka upė Šventoji. Pro Šventąją eina Klaipėdos Liepojos plentas. Prie Šventosios yra Būtingės paukščių pelkės ornitologinis draustinis. Ir 1973 metais Kopų gatvės gale per Šventosios upę poilsiautojams patekti į sveikatingumo centrus, pajūrio paplūdimį, pastatytas kabamasis Šventosios beždžionių tiltas. Kaip tik link jo dabar ir važiuojame. Tai savotiškas Šventosios simbolis. Pagrindinėse Šventosios gatvėse, būtent Jūros gatvėje ir Kopų gatvėje, gausu kavinių, barų, naktinių klubų, mažų parduotuvėlių, kuriuose galima įsigyti įvairių suvenyrų, paplūdimio prekių, saldumynų, maisto ir panašiai. Vietovėje apskritai būdingas jūrinis klimatas, dažniausiai nestiprus, bet kartais šaltoki vėjai, dažni lietūs. Dėl to daugiausia poilsiautojai, suprantama, į Šventąją atvyksta šilčiausiais ir sausiausiais vasaros mėnesiais, būtent Liepą ir Rugpjūtį. Taip pat reikia pasakyti,
pasakyti, kad Šventoji vienas iš ramesnių ir pigesnių Lietuvos pajūrio kurortų, todėl čia mėgsta vasaroti šeimos su vaikais, studentai. Nors kurortas veikia visus metus, tačiau rudenį, žiemą ir pavasarį poilsiautojų atvyksta neįtin daug. Nedaug Šventojoje ir nuolatinių gyventojų, tik apie 2000. Didžiausia šios kurortinės gyvenvietės privalumas, žinoma, yra daugelis apgyvendinimo vietų tikrai arti jūros, vos už kelių šimtų metrų nuo kopų. Todėl natūralų švelnaus balto smėlio paplūdimį pėsčiomis galima pasiekti per 5, 10, 15 minučių. Populiariausi apgyvendinimo variantai šiame kurorte, žinoma, nedideli mediniai nameliai ir kambarių nuoma privačiuose namuose. Suprantama, čia yra ir viešbučių. Lankantis Šventojoje tiesiog būtina pereiti vienu iš 3 tiltų. Tai svyruojantis, kabantis tiltas per Šventosios upę, dažnai vadinamas Šventosios simboliu. Tiltas buvo pastatytas 1973 metais. Na ir nesenai tiltas buvo atnaujintas. Šis tiltas visiems geriau žinomas Beždžionių tiltu, kaba virš Šventosios upės, kuri įteka į Baltijos jūrą. Beždžionių tiltas jungia centrinę miestelio Kopų gatvę su sveikatos centrų teritorija. Beždžionių tiltas, kaip sakėme, Šventojoje atidarytas 1973 metais, kapitaliai remontuotas 2011 metais, jo ilgis apie 30 metrų. Viskas turi pabaigą. Ši kelionė taip pat baigta. Tikrai buvo įdomu ir naudinga. Puiki patirtis. Tai nereiškia, kad kelionių nebebus. Keliausime ir toliau pažinti Lietuvą. Kelionės labai asmeniška patirtis, bet svarbiausia galimybė praplėsti akiratį, pažinti skirtingas kultūras ir įvertinti mūsų pasaulio įvairovę. Tačiau yra nebejotini pranašumai, jei pirmiausia tyrinėjama savo šalį. Tai padeda mums geriau suprasti savo kultūrą, istoriją ir tradicijas, o tai gali praturtinti mūsų kelionių į užsienį patirtį. Tačiau svarbu atminti, kad kiekviena vieta turi savo žavesio ir grožio, todėl nėra teisingo ar neteisingo požiūrio į keliones.